Iš savo metodinę medžiagą įrašysiu gerai. Aš... Dabar žiūrėk, po tą purvyną su kojinėm duodėsi ir ateisi vėl į čia. Ta purvyną atnešti ant kilimo, kur nidų į veidą reiks dėti. Ryti patikėk, aš tave girdžiu. Aš tikiu, kad tu mane. Viską suprantu. Ir užtat ir sakau, kad tikiuosi būti išgirstas. Jo, būsi įrašytas, vilniečiai visi pasidžiaugs tavo ryti balsą išgirdę. Bet jau kursai tų vilniečių manęs nebepažįsta. Net neatsimenu, kas tai žurnalistas. Apie rytį sako, jisai piktas, bet geras. Ir taip geras, ir murkti mokas. Jis nepiktas. O švelnus ir šukuotas, ir net murkti mokas. Saugojimas yra prabangos šiek jau. Serveriai ten kainuoja viską. Jau nebe 20, o 100. Да.
Reikėtų truputę patrumpinti. Tu teisybė. Patrumpink iš karto. Išpjauk iš mės. Apie pusę centimetrų jinai yra per ilga. Per ilga. Nemėgam, mažutė. Sušalsi. Nu, žinai, tu normatyvą padarėjai, bet greičiau, supakavimas per greičiau nei 6 minutės, galima į YouTube dėti.